JAF ir Norvegijos mokslininkai neseniai paskelbė bendrą tyrimą, kuriame įrodė, kad nužudimų skaičius labai stipriai koreliuoja su vadinamuoju valstybės amžiaus indeksu arba angliškai State Antiquity Index. Šis indeksas apskaičiuojamas įvertinus laiką nuo Kristaus, kurį valstybės teritorijoje turėjo pilnavertę valstybę. Tai yra, nebuvo valdoma iš šalies, turėjo sudėtingesnę nei gentinę institucinę sąrangą ir taip toliau. Tai yra, kuo ilgiau tam tikros valstybės teritorijoje buvo pilnavertę savarankišką valstybę, tuo šio indekso rodiklis didesnis. Be to, šis indeksas koreguojamas atsižvelgiant į tai, kad daugelio valstybių didelę dalį gyventojų sudaro imigrantai, todėl tokių valstybių rodikliai apskaičiuojami proporcingai imigrantų kilmės valstybių indeksams. Didžiausi indeksai yra rytų Azijos valstybių, tai yra Kinija, Japonija ir taip toliau, žemiausi Afrikos valstybių, ypač Sahelio.